turėjom nesenai McDonald'e Rygoje, McDonald'o ofise susitikimą. Jie patys sako, kad ten tiekėjo vidutinis įėjimo terminas yra 3 metai. Ir sakom, tai gerai, jau pradėkim skaičiuoti, žinai, tada tos 3 metus nuo to susitikimo. Tai pradėkim su skaitliuką. Tai ir tas susitikimas, jis visiškai šiltai praėjo, nors ten net menkiausio šanso nebuvo, žinai, kad ten realiai įvyks kažkoks pardavimas, ar ten net kvapo jo nėra. Atėjo ten 2 ilgametės darbuotojos, viena dirbo 20 metų, kita ten irgi daug metų dirba, žinai, kaip jie atsirenka tos tiekėjus, su kokiais jie iššūkiais susiduria, bendrai ten pakalbėti apie tą vienkartinės pakuotės tendencijas Europai. Tada atsiranda ta proga tokia, jom leis pasikalbėti, suprasti, kas jom yra svarbu, galbūt ir mum parodyti tą mūsų kažkokį ekspertys tam tikrose vietose, kad mes, žinom, apie ką šnekam. Ir tada jau lieka vėl tolimesniam kažkokiem žingsniam. Ten mes kaip šiuo atveju išsiskyrėm, tikiuosi, kad jie mums yra atsiųstam, kaip ir kalbėjom, tokį, žinai, fake tenderį. Galėsim neoficialiai pasilyginti kainą. Sako, jo, galim pabandyti. Virtualioje aplinkoje sudalyvauti jų tenderį.